Labas vakaras, metas žinioms. Saugios kaiminystės grupės lengvesnis kasdienių problemų sprendimas ir nusikalstamų veikų prevencija. Miškininkams atkurti mišką padeda talkininkai. Kultūros diena su pačiais mažiausiais. Marijampolės urėdijos miškuose jau baigiamas miškasodis. Šiemet siekiant atkurti kirtavietės bus pasodinta per 800 tūkstančių sodinukų. Miškininkams atkurti mišką padeda ir talkininkai. Šiandien miško sodinimo talkoje dalyvavo Marijampolės savivaldybės administracijos atstovai, pasodinę apie 3000 sodmenų. Marijampolės urėdijos miškuose jau baigiami miškasodžio darbai. Medelius sodina ne tik patys miškininkai. Jiems atkurti mišką padeda ir talkininkai. Tarp jų ir Marijampolės vietos valdžios atstovai pasodinę per 3000 eglių ir alksnių sodinukų. Išvažiuoti į mišką, pakvėpuoti. Antras dalykas – pasodinti medį. Tai dar, kadangi sodinsim su meile ir su pasikalbėjimu su medeliu, tai tikrai turės prigyti. Toks čia mūsų instruktažas įvyko, mums skirtas, kad reikia su meilė ir su pakalbėjimu. Su medeliu viskas bus gerai. Šiemet Marijampolės urėdijos miškuose planuojama pasodinti daugiau medelių nei pernai. Bus atkurta per 370 hektarų kirtaviečių, įveista 54 hektarai miško žemės ūkiui netinkamose žemėse. Pasodinsim medelių virš 800 tūkstančių. Aišku, daugiau pusės sudaro eglį. Iš mūsų sodinamų medžių antroje vietoje pagal gal yra ąžuolas, tai apie 160 tūkstančių medelių. Kadangi šįmet pavasaris gana anksti prasidėjo, tai kaip niekad ir urėdija anksti pradėjo miško sodinimą, gal netgi viena pirmųjų iš Lietuvos pradėjome, tai tuos darbai prasidėjo kovo 16 dieną, tai šiai dienai praktiškai jau baiginėjom sodinimo darbus. Marijampolės miškų urėdijos vadovas džiaugiasi, kad pasodinti medelių panoro ne tik Marijampolės, bet ir Kalvarijos, Vilkaviškio vietos valdžios verslo atstovai. Talkų maratoną kitą penktadienį užbaigs medžių sodinimo šventė pasienyje kartu su Lenkijos Suvalkų miškininkais. Urėda sako, miškų plotai didėja, medelių pasodinama daugiau nei nukertama. Pagal miškų įstatymą mes mišką turim iškirstą mišką plynai atkurti per 3 metus. Mes valstybiniai miškininkai atliekam tą praktiškai sekančiais jau metais, bet to mes kas met įveisėm apie 50 hektarų naujų miškų. Tai jeigu imkim nuo 2000 metų, per 15 metų mes Marijampolės miškų urėdijoje jau naujai įveisim 1000 hektarų miškų, bet tų plotų, kuriuos mes atkuriam iškirti aplinai. Taip, kad miškingumas tikrai didėja. Ir jeigu, sakykime, hektarė vidutiniškai priauga 6-7 kubiniai metrai medienos per metus, mes iškertam apie 4 kubinius metrus. Taip medienos vertė ir tūris valstybiniuose miškuose jisai didėja, nemažėja. Urėdijos vadovo teigimu, Marijampolės miškų sanitarinė būklė nebloga. Uosius truputį šaknų ligos puola, yra tikimybė, kad galbūt uosių visai nebeliks, bet tikėkime, kad liks kažkiek tai. O šiaip kinivarpos puola eglynus kažkiek tai pavasarį, bet tai gamta dalinai susitvarko pati, aišku, ir mes truputį prisidedam prie tų reikalų tvarkymo, taip kad pavojaus dėl sanitarinio stovio šiai dienai nėra. O reportažo pabaigoje miškininko patarimai, kaip teisingai pasodinti sodinuką, kad jis prigytų ir gerai augtų. Pirmiausia, sodinant medį reikia, kad tai pasodinti, kad nebūtų šaknys užriestos į viršų, nes dažnai jos būna užsiriečia, tada medis nustoja augti. Taip pat turi būti gerai prispaustas medelis, kad neliktų oro tarpų, nes gavęs oro jis taip pat žūva, nes nebeauga. Ir gal toksai būtų trečias, tai yra toks šaknies kaklelis, tokia vieta, kuri tai yra riba, taip jie žmonėms suprantamiau, tarp šaknų ir pačio kamieno medelio, tai kad nepasodint giliau negu tas šaknies kaklelis. Mūsų savivaldybės gyventojai gana aktyviai būrėsi į saugios kaiminystės grupes. Tai rodo augantį gyventojų sąmoningumą ir organizuotumą. Pareigūnai džiaugiasi vis aktyvesnė visuomenė ir skatina plėtoti saugios kaiminystės idėją bei glaudžiau bendradarbiauti su policija.
Marijampolės savivaldybėje šiuo metu veikia 34 saugios kaimynystės grupės. Dauguma iš jų Marijampolės mieste, tačiau yra ir kaimuose, ir sodų bendrijose. Jau 8 metus įgyvendinama saugios kaimynystės idėja pasiteisinam ir gyventojai į tokias grupės buriasim. Būna visokių nuomonių. Vieni sako, kad nereikia, kiti labai sureaguoja teigiamai ir ateina patarimų ir tos saugios kaimynystės įforminimas, jeigu taip galima pasakyti, vyksta pasirašant sutartį tarp 3 šalių, tai yra policijos, būtent tos besikūrinčios saugios kaimynystės koordinatoriaus ir seniūnijo. Būrimasis į saugios kaimynystės grupės ne tik skatina gyventojų bendruomeniškumą, draugiškumą, tačiau ir padeda spręsti kasdien iškylančias problemas. Gerosios praktikos sukaupta jau tikrai nemažai. Iš tikrųjų labai malonu, kad susitikimų metu su bendruomenė, vat, kaip sakiau, steigiasi saugios kaimynystės ir žmonės tikrai reaguoja į tai, kad ir nuo jų pačių didžiąją dalimi ir priklauso jų turto, jų pačių saugumas, kreipiasi labai įvairiais klausimais. Tai pradedant nuo automobilių statymo šalia gyvenamųjų namų, kur pasistato iš tikrųjų atvykę asmenys net iš tolimesnių namų ir patys gyventojai neturi kur statytis, tai sprendžiam tokius klausimus. Gyvūnų laikymas aktualus labai daugiabučiuose, tai sprendžiam tokius klausimus ir aktyviai žmonės tikrai kreipiasi ir na, jeigu tai ir ne policijos kompetencija, tai mes visą laiką randame, kur žmonės nukreipti, kaip jiem padėti, pagelbėti. Kažkokie tai kontaktai visą laiką būna duodami. Apie tai, kad name ar teritorijoje veikia saugios kaimynystės grupė, informuoja specialios iškabos, kurios taip pat yra nemenka prevencinė priemonė. Žmonės turintys, sakykime, taip piktų kėslų, kad matytų, kad būtent va šitame name, šitoje laiptinėje ar tam tikroje teritorijoje, jeigu gyvenamieji namai yra ar sodų bendrijos teritorijoje, kad veikia saugi kaimynystė ir kad žmonės yra budrūs. Kad jie stebi ne tik tai savo duris, bet jeigu kažkas tai baladojasi į kaimyno duris ar ne, kažkoks nepažįstamas ar jei kaimynas namuose ir mes tai visą laiką akcentuojame, kad tiesiog paklausti, pažiūrėti, kas atėjo, kodėl atėjo. Pareigūnai džiaugiasi, kad visuomenė tampa vis aktyvesnė viešojo saugumo ir nusikaltimų prevencijos srityse. Auga gyventojų sąmoningumas ir organizuotumas, vis daugiau problemų sprendžia patys gyventojai bendruomenės viduje. Todėl žmonės skatinami ir toliau plėtoti saugios kaimynystės idėją. Tikrai norėčiau pakviesti visus iniciatyvius bendruomenės vietos žmonės, gyventojus, kuriems iš tikrųjų rūpi jų pačių saugumas, jų turto saugumas, vaikų saugumas, tai kreiptis tiesiogiai į mane, tai yra į miesto policijos nuovadą. 102 kabinetą, esu bendruomenės pareigūnė, Edita Žerskienė ir mes tikrai apkalbėsime, aptarsime visus klausimus, kas rūpė žmonė. Kultūros diena darželinukai minėjo kultūros centre. Čia mažieji sužinojo šios dienos prasme, piešė kultūros vėliavą, centro erdvėse ieškojo kultūros mūzų. Balandžio 15-oji – pasaulio kultūros diena, Lietuvoje minima nuo 2007 metų. Šią progą į Marijampolės kultūros centrą sugužėjo būrys lopšelio darželio Nykštukas auklėtinių. Dar rūbinėje vaikai gavę po sėkmę nešantį pakabuką pradėjo kelionę po kultūros centrą. Manome, kad reikėtų pradėti nuo pačių mažiausių. Kad jie suprastų kultūros ir kultūros dienos reikšmę apskritai. Kultūros diena nėra, taip, kaip čia pasakius, kad tai yra, nėra kultūros darbuotojų diena, tai yra visuotinė kultūros diena. Tam, kad mes, kaip sakant, eitume į gražesnį ir šviesesnį rytojų. Kultūros dienos ištakos siekia dar 1935-uosius, kada Vašingtone buvo pasirašyta sutartis dėl meno ir mokslo įstaigų bei istorinių paminklų išsaugojimo, siekiant paskatinti saugoti visos žmonijos kultūrinės vertybės. Su tuo buvo supažindinti ir darželinukai. Taip pat kiekvienas sau pasigamino ir po kultūros vėliavėlę, kurios simbolio reikšmė taip pat gili. Tie trys rutuliukai,
Pasak Rericho, gali būti praeitis, dabartis, ateitis kultūros žiede. Tai yra ir mokslas, ir menas, ir religija kultūros žiede, nes tai ir yra kultūra iš tiesų. Kultūra plačiaja prasme. Tai gali būti menas, grožis, gerovė. Žodžiu, šventos trejybės, galima sakyti netgi taip, simbolis, jisai yra pasaulyje labai paplitęs ir pasak Rericho bene pats populiariausias ir pats seniausias simbolis. Pasigaminę vėliavėles, vaikai apžiūrėjo kultūros centro didžiosios salės sceną, patys pabandė pasijausti atlikėjais, pajusti šios vietos dvasę. Vėliau mažieji apkeliavo ir kitas kultūros centro erdves, su jomis susipažindami ir ieškodami kultūros mūzų. Balandžio 17 dieną šį penktadienį 17 valandą kultūros centre Marijampolės Kristijono Donelaičio draugija minės veiklos penkmetį. Renginyje Vytauto didžiojo universiteto profesorė Irena Baklei skaitys pranešimą Donelaitis iš arti ir iš toli. Apie paveldą kalbės Lietuvos Respublikos konsulato sovietskė atstovas Bronius Stasys Makauskas. Koncertinėje programoje 4 Donelaičių pamokslus lietuvninkams skaitys aktorius Dainius Svobonas. Skambės Kauno valstybinio choro vadovaujamo meno vadovo Petro Bingelio atliekamos Vlado Švedo, Giedriaus Kuprevičiaus, Algimanto Bražinsko dainos ir liuteronų giesmės. Marijampolės Kristijono Donelaičio draugija vienyje per 60 įvairių profesijų aktyvių dirbančių žmonių. Draugija, pasitinkant Kristijono Donelaičio 300 metų gimimo metinės, organizavo talkas Tolminkimyje ir Lazdynėliuose, paminklo Donelaičių pastatymą Marijampolėje, tarptautinę konferenciją po Donelaičio ženklu, kurios atidarymo iškilmėse dalyvavo prezidentė Dalia Grybauskaitė. Balandžio 24 dieną ateinantį penktadienį Marijampolės Rimanto Stankevičiaus pagrindinė mokykla rengia Mokyklos dieną. Nuo 9 iki 13 valandos bus galima lankytis įvairiose mokyklos erdvėse, bendrauti su mokytojais ir mokiniais, stebėti šokio, dainavimo, menų ir technologijų užsiėmimus, apsilankyti mokyklos muziejuje. Praėjusį savaitgalį ketvirtose Lietuvos vyrų tinklinio čempionato pusfinalio serijos iki 3 pergalių rungtynėse Marijampolės Sūduva namuose 3-0 įveikė šalies vicečempionus Kelmės Antivy Etovy. Komandų tarpusavio susitikimų santykiui tapus 3-1, pernai dar pirmoje lygoje rungtynėvę marijampoliečiai šiemet kovos dėl Lietuvos čempionato aukso medalių. Sūduva vietą finale galėjo užsitikrinti jau penktadienio vakarą, tačiau savo žiūrovų akivaizdoje nesugebėjo rimčiau pasipriešinti kelmiškiams. Marijampoliečiai sužaidė blogiausią sezono rungtynes, darė daug klaidų ir beviltiškai pralaimėjo 1-3. Finale Marijampolės atstovų laukia čempionų titulą ginantys Šiaulių Elga Master idėja tinklininkai. Tiek naujienų paruošime šiandieną. Gražaus vakaro, sudie. Amazon Easy. Vienas mobilusis 4G internetas ir kompiuteriui, ir išmaniajam telefonui. Įsigyk ir tu. Amazon. Neribok savęs. Balandžio 18 dieną Marijampolėje vyks didžioji pavasarinė mugė. Jūsų laukia šventinių pirkinių ir pramogų kraitė, bei puiki pavasarinė nuotaika. Susitiksime balandžio 18 dieną Basanavičiaus aikštėje, Marijampolėje. Renginys nemokamas. Orų rubrika remia su Mani TV. Naujos kartos Seagate televizija.
Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis bus debesuota, numatomas nedidelis lietus. Vėjas vakarų krypties, jo greitis 9 metrai per sekundę. Naktį termometras rodys apie 9 laipsnių šilumos. Rytoj diena bus mažai debesuota, galimas nedidelis lietus. Pūs vakarų vėjas 8 metrų per sekundę. Dienos temperatūra apie 11 laipsnių šilumos.